klausimą išspręsti taikiai. Sako, vyro meilė vyrui arba moters meilė moteriai, tai yra iškreipimas, anomalija. Vyro meilė moteriai arba moters meilė vyrui, tai yra puiku, gražu, bet tai yra labai proziška, kasdieniška, tai gal pakalbėkime apie meilę tėviniai. Kažkaip, žinot, žurnalistų šiandien nesugundėsi tokiu pokalbiu, sakys redaktorius, tai sakys, kas skaitys, nu, kas yra meilė tėviniai, bet meilė moteriai, šiandien yra pilni žurnalai. Ir geltonoji ta literatūra taip pat. Vien apie mūsų santykius kažkokius vyro ir moters. O apie mūsų santykius su savo tėvynė, to labiau dar kažkokiais labai senais metais, 18, vasario 16. Kaip čia mes turim išspręsti tą klausimą, kad jaunimas nepamirštų, o senimas, kad neburbėtų ant jų švento Valentino dieną. Na, o reikia šitas dvi datas atskirti ir gerai suvokti, ką jos reiškia. Jausminė. Emocinė prasme yra nustatyta, kad meilė kitai lyčiai, vyro moteriai, moters vyrui, yra stipresnė negu meilė tėviniai. Kas taip nustatė? Taip teigia psichologai, filosofai, kad... Jūs įsišauksite bangai savę pasipriešinimo. Aš ten tik tai pradėjau. Tačiau, pamąsčius giliau, plačiau, mes puikiai suprantame, kad be 1918 metų vasario 16 dienos, be nepriklausomybės akto, be tų 20 drąsių vyrų, Lietuvos vyrų signatarų, nebūtų ir meilės. Nebūtų galbūt mūsų čia šiandieną šioje studijoje. Nes neturėtume nepriklausomybės, kaip jau sakiau, nebūtų to jaunimo. Aš drįsčiau kitaip pasakyti, gal net kitą kalbą kalbėtume. Taip, aš pasakyčiau tiesiai šviesiai, kad mes kalbėtume visai kitą kalbą ir nebūtų jaunimo to pačio ir galų gale ta meilė būtų ne visai maloni. Todėl be vasario 16, galima drąsiai sakyti, be Lietuvos nepriklausomybės nebūtų ir švento Valentino dienos. Todėl nereikia šitų dviejų datų suplakti ir paprasčiausiai vieną dieną švęsti įsimylėjėlių dieną, o kitą dieną po dviejų dienų švęsti mums pačią garbingiausią datą mums lietuviams, tai yra 1918 metų vasario 16 dieną. O senimui, kuris prieštarauja iš vis tokiai šventai, kaip šventas Valentinas, kaip Helovinas atsiradęs, sako, tai ne mūsų, ne lietuviško šventės, ir jie piktinasi tuo ir vadina visai negražiai, sako, tai prezervatyvų šventė, kaip matome, ten labai dažnai reklamuojam šitie daikteliai. Priklauso, tai yra nuo žmogaus vidinės kultūros, nuo visuomenės supratimo, nuo kultūros lygio. Ir jeigu to lygio nėra, tada nėra ko pykti ant švenčių, kurias mes patys ir sujaukėme. Turbūt mes turime vis tiek draugiškai, gražiai, senesni su jaunesniai sutarti ir nesakyti, kad nešvieskit jūs to Valentino dienos. Tegu ir būna, tiesa. Be abejo, bet ir vyresni ir senesni taip pat myli. Ir labai dar gražiai. Ir jeigu... Mes žinome nemažai faktų, kad ir senesni parodo tokią meilę, kad dar ir kitam jaunam reikia pasimokinti. O kaip mums išmokyti save mylėti tėvynę? Kaip mylėti tėvynę? Na, iš viso, kas yra meilė, kas yra laimė, tai juk ne du kartų keturi, kad tu galėtum apibrėžti. Tai yra jausmas, tai yra emocija, tai yra suvokimas, supratimas, tai yra... Ta, kad tu atsineši ir tai, ką tu supranti, kad ne tu pasirenki tėvynę, ne tu pasirenki, kur gimti, kur užaugti. Gal aš, pavyzdžiui, norėčiau kokioj kitoj šaly, kur ir jinai yra turtingesnė. Ir kur šilčiau. Taip, ir kur šilčiau. Deja, Dievo tai buvo lemta, kad aš gimčiau čia, Lietuvoje, prie Baltijos jūros, todėl aš turiu atstovauti mūsų tautą, mūsų valstybę, mūsų tėvynę, kovoti už ją, nepalikti. Jos sunkių metų, ne tik tai džiaugtis, kai jie yra gerai, bet ir visada kovoti dėl jos. Kadangi tai yra mūsų kryžius, mes jį turime nešti ir tai duota iš aukščiau. Mes galime pasirinkti valgį, mes galime pasirinkti rūbą, mes negalime pasirinkti tėvynės. Gimime nuo to gimimas nuo mūsų nepriklausė. Todėl tai turime aiškiai suvokti. Galų gale dar... Vaikinas gali pakeisti merginą, mergina gali pakeisti vaikiną, jeigu kažko tai nesutaria, susipyksta, ko geriau nebūtų gyvenime.
Tačiau tėvinės jis negali pakeisti. Jis gali geografiškai kažkur tai kitur nuvažiuoti, paimti kitos valstybės pilietybę, tačiau jis nepakeis gimimo vietos, jis nepakeis tos visos atmosferos, kur jisai užaugo, tos visos socialinės, visuomeninės, kultūrinės aplinkos, dvasinės aplinkos. Daug galėtų yra metafiziniai dalykai. Šito neįmanoma išbraukti ir tai mes turėtume suprasti ir išlikti garbingi prieš savo tautą, prieš lietuvių tautą ir prieš mūsų Lietuvos valstybę. Ar jūs tikite,